penki langai. Prospektas vyk dirba. Galima užduoti. Taksi galima. Taksi gal galima, sekmadienį negalima. Čia ne sekmadienį, šeštadienį. Bet vis tiek ten toliau uždaryta, man atrodo, yra, nes čia va tik taip iš pradžių iš tokių balloon. But down we're gonna do at the concert, not upstairs. Yeah. Not on the roof. Yeah. On the roof, just the same. Yeah. Kaip ranka, kaip pati krenta. Jie kaip pati krenta, laisvai taip. Laisvai. Bet kaip jūs rodote, ne? Jo, laisvai, kad... Bet, žiūrėkite, dar reikia. Kad kristų tiesiog ranka. Pati. Ir pradės būgnai, bet jie padėna. Yeah. Wait, no touch. Don't touch any part of the rubber band. Yeah. Sort of.
Thank you.
Tėvynės šakas gedula, Tėvynės šakas gedula, visas tėvynės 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 gedula, Devynės šakas gedula, visas devynės gedula, visas devynės gedula, visas devynės gedula,